does it feel? Ingredientai dviems trims asmenims yra prancūziškas batonas, 100 gramų sviesto, keletas skiltelių česnako, sauja petražolių, druska ir pipiras. Pirmiausia, susipjaustome savo prancūzišką batoną. Pilna trupinių. Kitas etapas yra smulkiai susipjaustome mūsų petražolės. Kadangi aš neturiu česnakų spaustuvės, tai nėra bėda. Aš pasimsiu peilį ir česnaką ir jis smulkiai susipjaustus. Lemiamas etapas liko, tai paruošti mūsų mišinį. Tai pirmiausia, sudėjau sviestą į dubinėlį. Neužmirškit, kad sviestas turi pabūti 10-15 minučių kambario temperatūroje, kad taptų toksai lengvai minkomas. Sudedam mūsų petražolės, tada česnakus, truputį druskos, tik nepadauginkit, ir pipiro pagal skonį. Ir viską sumaišome iki vientisos masės. Kai gavome savo norimą košytę, tada pasiemam mūsų skrebutį, pasitepam sviesto, kurį sumaišėm su petražolėmis ir česnaku, ir nedidelį sluoksnį tepam ant skrebučio. Tai tu gausi va taip kažkur, ir dedam į kepimo skardą, padengtą kepimo popierium, ir taip padarom su visais mūsų skrebučiais. Kol tepate šitą mišinį ant mūsų skrebučio, neužmirškit įkaitinti orkaitės iki 170-180 laipsnių. Bus greičiau ir nereiks laukti vėliau. Voilà, turime daug mūsų skanių bandelių, kitaip sakius, česnakinės donos. Ir mes ją dėsime dabar į orkaitę ir kepsime apie 5 minutes. Aišku, nepalikite orkaitės be priežiūros, nes visų orkaitės yra skirtingos ir aš nežinau, kiek jūsų kepa, koks karštis ir taip toliau. Tad, einame dėti. Prieš savo akis matote finalinį vaizdą, tai yra česnakinė duona. O kvapas koks virtuviai, ajajai. Labai greitas, paprastas, skanus receptas jums. Ačiū, kad buvote su manim, tikiuosi patiko šitas receptas. O dabar laikas paragauti mūsų česnakinės duonos. Tikrai labai skanu, kvapas irgi toks pat geras. Tad, jeigu patiko šitą laidelę, daliname su draugais, laikinam, komentuojam, vertinam ir žiūrim kitas laidelės. Su jumis buvau aš, Richardas, RR Studija, pasigamink pats ir susitiksime gal kitą savaitę. Iki! Жёлтый скандал.